Sveiki, bičiuliai. Dar viena Ekrosas Inside rubrika ir šiandien mes esam ypatingoje vietoje, į kurią atvažiuojam su vėliavom. Ir mes atvažiuojam į Tauragę. Į Tauragę pas mūsų klubo narius. Apsilankysim vienose, kitose dirbtuvėse, apsižiūrėsim, kas, kaip ruošiasi sezonai, kuo gyvena, kaip gyvena ir panašiai. Tai linkim gerų akimirkų, neišjungit šios serijos, įsijungit HD ir žiūrim, ką mes nuveiksim Tauragėj ir ką aplankysim. Varom. Nu ką, ir mūsų pirma stotelė Tauragėj yra čia, tokioj vietoj, kur stovi labai ypatingas modelis. Mini Cooper. Kur dar matėt Mini Cooper? Lada. Lada. Nes čia yra Lada Mini Cooper. Donata, labas, Donatai. Labas. Kodėl tavo Lada dabar atrodo kaip Mini Cooper? Kas čia buvo su jo padaryta? Nieko nebuvo čia, kas liko iš po paskutinių varžybų Vilkyčiuose pernai. Aš kiek pamenu, tai buvai labai piktas. Lesė tave. Pačio klaidos rezultatos toksai, ką turim čia? Supratau. Nu dabar ką, žiguliuką visą išrengiai. Kas su juo įvyko per visą tą off-seasoną ir ką padarei? Įvyko tai, kad atsirado vieta, turbūt teisinga vairo kolonėlės, kur turėtų nebebūti tokių nedėkingų klaidų, kur buvo padaryta pernai. Kas negerai su juo tada buvo? Nebuvo vairo pasukamumo. Aha. Nu, ta prasme, neįdavo susukti pasistačius, neturėdavau galimybės atsukti vairą. Supratau. Nebuvo... Tai dabar išspręsta jo? Taip, išspręsta šitas, nebuvo vairo stiprintuvo, šitas irgi išspręsta. O toliau viskas čia paprasta. Supratau, tai dabar... Variklis parebildo. Ježė taip pat. Įsiinstaliavo naujos rusiško šakės. Pabandysim, patestuosim, pažiūrėsim. Ai, matau čia pačio. Paplatėjo priekis gerokai. Turėtų būti viskas gerai. Supratau. Egidijau, kaip tau šis vaizdas žiūri jau ten... Ką žinau. Euro projektas toks. Euro projektas. Iš tikrųjų, dabar, kai žiūrite automobilį, nu, atrodo, nu, jis turėtų būti visiškai lengvas. Nu, tai prasme, nu, čia mažai kėbulo. Taip ir yra, iš tikrųjų. Jis yra rusiška technika, neužmirškim. Ir yra labai viskas plona ir lengva. Labai viskas lūžinėja, labai trukinėja ir jį priversti greit važiuoti yra sudėtinga. Supratau, tai realiai viskas laikos ant lankų. Taip. Taip. Tikrai taip, išsip lankus ir jisai nebe mašina. Ir susiglamžius. Jo. Nu ką, turim tokį reikaliuką, ką su motoru gero dabar. Motoras yra kaip ir surinktas, parodyti, jeigu įdomu. Įdomu. Čia tik tai yra griaučiai, dėl vaizdo. Einam. Kas liko iš to? Blemba, kaip jis atrodo, iš to gal atrodo kaip sunkusis bulius. Na. Iš ano gal atrodo kaip Mini Cooperis. O, čia dar vienas žaislas, apie jį irgi pašnekėsim. O, va, čia yra jau tas, kuris keliausi jo, čia į kėbulą. Čia yra dabartinis jo variklis, jis yra po rebuildo. Čiučiut, dar paieškota. Galim čia atskleisti, kiek surasta? Pernai buvo 242. 2 arkliukai. Šiame tikėsimės dar. Keletos. Papildomų. Neaišku, ar rasim, bet turėtų būti kažkas. Kažką turėtume rasti, gal. Tai laiko kaip ir pakako, ar ne? Pasiruošt, viską jau taip, ta prasme, sezonas artėja. Sezonas artėja greitai, jo laiko kaip visada trūkumas, kaip studentam. Na, tai pasitės nakties projektai. Taip, visada. Šiaip su šituo dar irgi daug laiko atimantis reikalas. Jo, kadangi jau žiūrėjom į tą garažą, supranti, tai apie šitą kroskarą senai gana jau turi jį, ar ne? Treti metai, jo. Kiek dabar su juo teko pravažiuoti, nes nu, Lietuvoje kaip ir labai net nėra gal daug tų varžybų, su kuriuose galėtum... Lietuvoje nėra šiaip iš šitos klasės, o važiuoti teko gal kokius 6 etapus. Tai čia pagrindas Latvija. Supratau, Lietuvoje ta klasė neegzistuoja praktiškai. Kol kas dar ne, bet projektas panašu, kad yra Latvijai bando derinti su Lietuva, kad Lietuva priimtų šitą klasę ir manau, kad gal kitais ar dar kitais metais turėsim šitą klasę. Bet šiaip vat, įdomus dalykas, nes nu, visi supratė, pripratė, kad
Bagis tai yra vat kažkoks toks didelis, kaip sakau, vat, va, kaip tie klasikiniai 1.6 bagiai ar super bagiai. Čia yra tas mažiukas kroskaras. Kuo vat, jis yra kitoks nuo tų didžiųjų bagių? Nuo didžiųjų skiriasi jisai svoriu. Toliau konstrukcija tai lygiai tas pats kaip ir didieji. Ratų diametras mažesnis. Svorio ir arklių santykis čia yra geresnis. Gerokai. Jisai sveria 380 kg ir turi 100 PM arklių. Tai čia gaunasi 2 kg arklys. Kažkas ten tokio. Tai čia vėl priklauso nuo kokioj klasėje važiuoju. Jeigu rally crossą, tai turi turėti 750 motorų kubinių centimetrų. Mm-hmm. O jeigu į Latvijos autokroso čempionatą, tai reikalingas 600 kubikų. Supratau. Tai dabar, kaip minėjai, su žiguliuku, kaip ir vilkyčių planas yra, ar ne? Kaip ir visada. Gal trečias kartas nemeluoju. Nu jo, nes ten vilkyčias visada savotiškai nelengva būna. Privažiuoja ir tų Latvijų ir šiaip ten tokia arši kova būna. Su šituo vilkyčiuose rastum vietą? Neturiu klasės. Neturiu klasės. Planas yra pabandyti šiemet Latvijos čempionatą, nes panašu, kad tokia atgarsė eina, kad tenais turėtų būti apie 30 dalyvių klasėj. Tai jau 30 tokių zvimbenčių, tai krūva reikalų? Tai ir ruošiuosi ir turiu motorą nusipirkęs būtent 600, būtent kad atitikti visus reikalavimus ir bandysiu Latvijos čempionatą. Supratau. Įlyst. Visus tos darbus tiek su šito kroskaru, tiek su žiguliuku pats daraisi, ar dar kažkas iš šalies padeda? Viską pats, ar ne? Viską pats, nuo motorų iki važiuoklių, iki tiltų, iki viską pats. Tu čia puikiai proga paklausti, kaip tu iki viso šito daėjai, kad vat, automobilių sportas pačiam ne tik kaip vairuotojai yra hobis, bet ir kaip mechanikoj, kaip konstruktoriui. Nuo ko viskas prasidėjo pas tave? Šitas kelias jau pas mane yra 30 metai. Mhm. Pradėjom su tėčiu kažkada mechanikauti. Paskui kažkaip taip atsirado kaip ir galimybė, pabandžiau pats, patiko ir taip ir eina tuo gyvenimo keliu. Su autosportu kartu. Supratau, tai spėjai viską pats pasidaryti, prasme, ir mechanikauti, ir vairuoti, ir sunkiai. Anksčiau, to prasme, gal buvo biškai paprasčiau, gal, sakykim, pragyvenimas buvo lengvesnis, daugiau laiko šitiem būdavo, reikalam būdavo kažkaip paprasčiau, dabar reikia bėgti. Dabar reikia konkrečiai bėgti, kad spėtum ir pasiruošti, ir kažkam paruošti, kam aptarnaujam, kam prižiūri, kam gaminam. Labai mažai laiko lieka savo. Tai va, tas toksai tavo pagrindinis darbas, kaip sakom, va, kiekvienas turi tą hobį, pomėgį, va, tavo darbas, va, iš ko tu gyveni, sakykim, irgi yra susijęs su automobilių sportu, jo? Taip, autosportas. Automobilių gaminimas, priežiūra, patarnavimas. Mano pagrindinis darbas. Ir čia ne Lietuvos, ko gero mastu? Ne. Šiaip 7 gal metai aš dirbu ir dar dabar tuo pačiu dirbu rally crosso komandai Vokietijos. Mes važiuojam Europos čempionatą, ten turim pakankamai daug mašinų, jas prižiūrim, tarnaujam, to pačiu ir gaminam. Tu atsakingas ten už ką? Už priežiūrą, paruošimą? Ir paruošimas, ir priežiūra, ir gamyba nuo nulio. Viskas viename. Supratau. Pasiėmė naują kėbulą ir visiškai naują kėbulą ir sulipdai. Mes jau esam išleidę eterį vieną Ecrosses Inside rubrikos dalį apie mechaniko profesijos mokytoją ir tuo pačiu dalyvį mūsų klubo narį Mantą Snukiškį. Taip, mačiau. Ir jisai pasako irgi, kad va, turiu jaunų automechanikų, kuriems įdomu, kurie domisi, kurie va, siekia dirbti prie sportinių automobilių. Kaip tiem jauniem ir norintiem specialistam pasiekti kažko pakilti kitokio taško, vat, kuriam dabar esi tu, kad dirbi Europos lygio komandai, Vokietijai su Audi ir kitais modeliais. Domėtis, labai domėtis daug šito reikalų reikia ir sugebėti atsakingai dirbti darbą, atlikti darbą. Nes paruošti mašiną teisingai irgi yra, nu, kaip pasakyti, didžioji dalis, o paskui jau kaip dievas tos. Supratau. Atsakomybė daug labai. Kaip sakoma, užsitarnauti savo vardą kaip mechaniko per laiką. Taip. Matau, ant sienas yra kartingas. Taip. Čia irgi ne tas, kur kartodrome nuvažiavė Anykščius ar kažkur kartodrome galėtų iš 15 eurų valandai pabrūžinti. Čia yra rimtas kartingas, čia kokia, jo, prieikim arčiau, čia kokia serija, koks motoras ir kokia klasė čia jo? Čia yra DD2 vadinama klasė, jis yra dviejų pavarų, 125 kubikų, 28 arklių. Ir jisai daugiausiai atlieka man treniruočio vaidmenį. Paprasčiausiai.
greičiausiai paprasčiausiai įsimetai, nuvažiavai pas treniravai ir... Ir turi? Supratau, tai čia jūs Tauragiškiai greičiausiai treniruojatės prie Jurbarko Smalininkose? Ar... Taip ir Smalininkose ir važiuojam į Šiaulius. Visur važiuojam, kur laikas leidžia galimybės ir orai. Ir šiaip sako, tas kartingas toks geriausias būdas pajausti trajektoriją, pajausti taip. Visus vairavimo dalykus. Taip. Nu, sakykime, visi garsus lenktynininkai, stiprus garsus lenktynininkai, pradžia yra pradžia mokslis kartingas. Paimkim tą patį Roką Baciušką, ar ne, kur dabar lenktyniavo ir Alikrose lenktyniavo ir Dakare. Taip. Pradžia buvo, kartingai. Taip. Tik ne toksai didelis, mažytis. Mažytis, taip. Ir Rokas tada buvo mažytis. Čia jau didesnis. Supratau. Kada paskutinį kartą buvo išsitraukęs dabar jį? Dabar taip gražiai kaba kaip muziejinis eksponatas. Pernai. Pernai, ne. Šiemet norėjau išsitraukti, bet dar orai kol kas. Na jo, kad čia pirmas dienas, kai šilta. Pasikrausi ir jau lyja. Jo. Pirmas dienas, kai šilta. Čia yra, va, turbūt šių metų varikliukas. O, Po biškutį. Kroskap. Taip. Po biškutį ruošimas. Kiek aplankėm klubiečių, aplankėm sportininkų ir ta prasme, tą, ką pats matai ir ką aš matau, tai nu, tikrai be komentarų. Pasirašymą lygio, ta prasme, apie požiūrį į sportą. Taip, tikrai taip. Manau, kad taip turėtų būti viskas. Kai žmogus su savo tokiu pomėgiu ir hobi nukeliavo iki europinių komandų sportą, faktas, tai nu, natūralu, kad ir pas jį patį garažę negali būti kitaip. Kaip gerai kvepia. Ateik, Rūt. Užuoti. Ateik, užuosi, kaip gerai kvepia. Šypsena veide, taip šiluma nueina per kūną. Žemogių kvapas, nes kūras toks, ne toks koks iš degalinės Lietuvoje. Ne lietuviškas kūras. Lietuviško ne kažkaip nenaudoju. Nevažiuojant lietuviško ar? Nenaudoju, prašiau. Supratau. Patikimumo nekelia? Neaišku, ką ten gauni oktaninį skaičių. Ir paskui, kai per oktaninį skaičių suges motoras. Tai kaip paskui stomoklis įbarsto. Kaltų nebas. Taip paprasčiausiai yra kolonėlės užsienietiškos, visada vienodas, visada traukia. Čia dar yra dėdarių, vėjukas eina. Ai, čia intai, kad dar pasidaręs? Čia tai buvo gamyklas. Geras. Čia gamyklas. Viskas. Tai čia realiai gamyklinis daiktas, ne samadėlka. Ne samadėlka. Čia gal, kai nusibosto, o... Varštų sukinėti ir iš kažko būrti kažką bandyti išrasti, tai va tokį įsigyjai ir lėkiai. Saka, sumokėjai už tai, kad kažkas jau sugalvoja, ištestavo, patikrino ir... Tai, realiai suma to ir to, tai manau panaši, bet tik kiek čia reikia laiko atituoti, ta prasme, ir kiek čia. Čia galų galia, jeigu nenori visai dirbti, ta prasme, kažką nu, apart nusiplauti, jeigu sugadinai kažką paskambinai, gamyklą turi detalės, tai viskas. Dvi savaitės ir... Savaitė, pasaka. Ekstra savaitę gali čiūsti. Nu jo. Paprasta. O čia kai gimdai. Ir galą nėra. Laiko sudeginti paprasčiausiai. Ir laiko... Tai bus. Gal geriau bus, gal blogiau. Pats turi spręsti ir prognozuoti, skaičiuoti, kas jau. Bus kaip... Nu. Jeigu nenori, sakau, varkti, murzintis, tai... Šiuo metu gamyklą aš sakau, kad irgi kažką kito naujo kūrė. Nu, kaip pavyzdys. Turi vieną modelį naujesnį, tai su amortikais tiesiai mano paslėpti ir avarijos atšvirtimą. Su svirtim, tai. Jo, specialiai pirkau, kad, nu, sakykime,
išmoksiu važiuoti, neišmoksiu, kad kuo mažiau kainuotų eksploatavimas. Nu taip, nes aš taip įsivaizduoju, kad jeigu čia, rauni, čia kenčia jo, jau, nekenčia amortizatorius. Taip, taip. Jeigu rauni, tai nurauni visą. O dabar padarė panašus viskas taip pat, tik tai tiesiai amortizatorius. Ir priekį lygiai taip pat jie padarė. Priekį padarė tiesiai, o pas mane yra viduje. Jo, su svirtimis. Blemba bambytė. Maža bambytė. Maža bambytė. Kuom pirmoji video pas didelį bombonį, čia dabar pas mažą bombonį. Čia čiaurima, taip zvimbė. Mažas bombonėšiukas. Čia pikčiurna. Pikčiurna, va. Kai žiūrite krosą video vat, ir pamatot tokius modelius, nu aš tikiu, kad norit atvažiuoti pasižiūrėti, kaip jie atrodo gyvai, tai tikrai nepatingėkit, paplanuokit savo laiką į varžybas, kuriuose startuoja mūsų komandos nariai, atlėkit, pamatysit, na iš tikrųjų gražus sportas ir autokrosas, rallycrosas, pasižiūrėkit. O mes tikrai informuosim, kada jie startuos. Tai o mes pasininkai būtinai pranešim savo Facebook'e, savo YouTube kanale, kada, kur, kas važiuoja, kur ką galim pamatyti, palaikyti, tai sekit naujienas, viską sužinosit. Ir kartingas, kroskaras ir žiguliukas per bukšnelį mini kuperis nėra viskas, ką mums šiandien čia dar Donatas nori parodyti. Ten užėkit. Pasiekimai. Keliaukim ten. Ir štai čia mes keliaujam į tokį kambarėlį, kuris visas nuklotas čia taurėm. Uhoho, čia kolekcija nemaža ir taurės ne tos, kaip sakoma, minimalaus dydžio. Vat yra čia tas žiguliukas, tai yra tavo tas pirmasis, nuo kurio viskas prasidėjo? Taip, tas pirmasis. Kuris dabar turėtų būti Šiauliuose, man atrodo, pas kažką. Jis dar gyvas kažkur cirkuliuoja kažkur? Jo, dar kažkur jisai yra. Kiek su juo teko pravažiuoti, ką laimėt, kiek pasiekt? Daug su juo tekia yra važiuoti, ir yra važiuoti ir rally crossas, ir crossas. Tai crossas yra du kartus čempionas B lygoje, man atrodo, taip pamenu. Autocrossas A lygoje nieko, nes nebuvo klasės. Numirė. Kažkaip greitai jų buvo labai daug ir paskui greitai skaidinga. Visi. Negaila buvo atsisveikinti? Aišku gaila. Aišku gaila. Čia... Nes kai kurie mūsų klubo narys, kurie išnekėjom, tai sakė, vatsak, ar tų pirmųjų savo mašinų, su kuriuo važiuojam, neparduodam, kas ant stogo užsideda. Tai labai gaila iš tikrųjų, bet jisai dar yra gyvas. Nu, buvo mintis gal atsigražinti, kažkaip atsipirkti, pasistatyti antikvarą, bet... Bet jis dar dabar dalyvauja kažkur? Ne. Ar tiesiog gražiai stovi kažkur? Kažkur numestas turėtų būti, bet dar porą metų atgal dar važiavo. Kodėl va žiguliukas, kodėl va tas automobilis pasirinkimų modelių, kaip sakiau, yra įvairiausių ir tukrosiai yra įvairiausių? Tuo metu paprasčiausiai ir greičiausiai gal buvo pagaminama mašina ir šiaip aš patinka man galas, tai taip ir pasirinkau. Ir tuo metu, kai buvo šita klasė jų, jie buvo visiškai standartiniai, tai praktiškai gavosi pigiausiai pasiruošti, taip ir pradėjom su žiguliu. Dar prieš tai neklausiu, vat kaip su atsarginėm visokiom dalim, nes nu, gal yra specifikos, aišku, naudojat motorsportinės detalės, bet gal yra vat tokių specifikų, kad kur reikia grinai vat tos gamyklinės kažkokios, ar kėbulo dalies, ar agregato kokio, iš kur jų gauti. Yra. Dar įmanoma, dar yra jų? Dar įmanoma, dar yra Kaunas pagrindė visur. Žigulių sostinė. Arba seni žmogiukai, kažkas užsislėpia iš senų laikų dar, meto lauk, ar dar kažkur, kažkaip taip ir gauni. Supratau. Tai šitame tai paprasta, nes nu, ten standartas. Šitam bombai tai jau yra reikalai. Tai jau čia motorsportiniai dalykai. Nu, plus minus taip. Ten realiai jo tik tai likė kėbulas. Supratau. Kalbant dar sykį apie šitas taures, tai čia, kaip minėjai, yra... ne tai, kad didžioji dalis ar svarbiausia, čia yra tiesiog pradžios dauguma taurių kažkokių, kas iškovota pradžio. Parodi, kuri čia ta pati pradžių pradžiausia. Pačių pradžiausia šita. Nedidelė mažutė taurytė, trečiosios vietos Lietuvos žemės ūkio universitetas. LASFO logotipas. 2001 metai. Taip. Tai yra 22 metai atgal. Taip. Kas per lenktynės ten buvo, ar pamini? Ten buvo Lietuvos autokroso čempionato etapas. Ir po etapo vyko mechanikų varžybos. Ir aš tada tą progą turėjau, kaip pasakyti, nu mes su tėčiu prižiūrėjom mašiną vieną ir po varžybų gavau galimybę suvažiuoti toj mechanikų, sakykim, įskaitoj. Važiavome tam. Tai mes ten buvom šešiese gal, ar septyni, nepamenu. Ir
suvažiavau kažkaip sunkiai vairą ten nulaikydamas, bet... Bet rezultatas gavosi. Rezultatas gavosi, trečia vieta. Supratau. Pagrindinės visos taurės yra autokrosas, rallycrosas ir panašiai. Taip. Dar minėjai, kad važiavai irgi pradžioje ir trekai buvo, ir slalomai, ar ne? Taip. Kaip juose klaudavosi? Ir kodėl, sakykime, vėliau perspirintavai grinai ant tų rallycrosinių krosinių dalykų? Perėjau ant šitų kitų sporto šakų dėl to, kad gal laiko nepakankamai visur suspėti. O šiaip tai įdomu gal. Mhm. Krosas. Tik aišku, iš finansiškai turbūt brangiau. Na jo, aišku, natūralu, kad krosas brangiau negu kažkoks slalomas ar trekiukas, kur užsidėti roketus ar semislikus ir leki. Apie žiedinės irgi šnekėjom. Žiedinės esi bandęs važiuoti? Taip. Sekdavosi, nesisekdavo? Sekdavosi. Bet ar patikdavo? Taip. Patikdavo. Taip. Tada turbūt atsakymas yra biudžeto klausimas. Ten brangiau? Taip. Smarkiai? Gerokai. Įdomu. Na, nelyginant su rallycrosu irgi. Rallycrosas irgi labai brangus. Ne. Nu, taip paprastas vienas dalykas. Vieną padangą. Apie 400 eurų. Nu, tai paskaičiuokim, kiek jų reikia per savaitgalį. Tai... Paprastai. Atsakymai visi. Greituoju būdu. Supratau. Tai ką, tai visos šitos taurės, kurias čia matom, nėra absoliučiai visos, jų dar turbūt yra per keletą vietų nemažai. Yra dar. Supratau. Dar pakankamai jų yra. Tai ką, tai mes palinkėsim Donatui, kad artėjantį sezoną jis savo kolekciją papildytų dar keliom ar keliolika bliudelių ir tikėjomės, kad tiek su kroskaru, tiek su žiguliuku, tiek su kartingu kažkur išlėkęs, Donatas parsiveš pergaliu. Bandysim. Na ką, tai buvo dar viena Crossus Inside rubrikos dalis ir mes tikrai spūdingą garažą šiandien apsilankėm. Kartingas, crosskaras, kieme žigulys. Na, Donatas Krasauskas iš tikrųjų klubo narys, kuris į viską žiūri labai atsakingai. Dirba ir gyvena šituo automobilių sportu. Na, ta prasme, vaizdai kalba patys už save. Tai ačiū visiems, kurie žiūrėjo Crossus Inside dar vieną seriją. Tikimės, kad jį patiko, tai spauskit like, pakomentuokit, jeigu turit kažkokių pastabų, pastebėjimų, pasiūlymų, pagidavimų. Sekit mūsų kanalą ir ką, pasimatom dar vienoj serijoj Crossus Inside rubrikoj. Ate!